Tėjus Radvila per parodos atidarymą kalbėjo lietuviškai, bet šiandien leisim savo bendrauti dviem kalbom, bus vertimas. Kaip daugelis sakė, turbūt kunigaikštis Motiejus Radvila per parodos atidarymą lietuviškai žodžių pasakė daugiau negu visi Radvilos kartu sudėjus nuo 16 amžiaus vidurio. Tai ačiū ponui Motiejui. Taip, tai mūsų šiandieninis susitikimas yra tiesiog paprastas pokalbis, tai aš čia keletą klausimų pasiruošiau apie kunigaikščio Motiejaus šeimą, giminę, apie visos Radvilų giminės istoriją ir tradiciją, kurią puoselėja giminė, apie savo praeitį, apie atskirus istorinius asmenis ir taip pat truputį apie parodą. Na, mūsų susitikimo pabaigoje Motiejus Radvila turbūt atsakys ir į keletą jūsų klausimų, jeigu tokių atsiras, bet labai nuvarginti kunigaikščio neturėtumėm, nes jis šiandien jau pravedė 3 ekskursijas ir jau praktiškai keletą mėnesių dirba mūsų muziejuje ir kaip gidas, ir kaip gyvas eksponatas, taip kad turime jį užjausti. Jolanta, atsiprašau, čia kai kas neturi dar vertimo. Tai va, tai tada leiskite mums prisėsti, visi tikiuosi matys ir girdės ir pradėsime pokalbį. Čia funkcionuoja, tak? Mhm. Tai pradžioje gal susipažinimui keletą žodžių kunigaikščio Radvilos paprašysime apie jo biografiją, apie šeimą, apie tėvus, nes iš tikrųjų aišku, kad Motiejaus Radvilos tėvas irgi yra kunigaikštis Albertas Hieronimas Radvila, o mama Anna Marija Radvilienė iš kunigaikščių Čartoriskių, kitos labai žymios Lietuvos didžiosios kunigaikštystės giminės. O pats Motiejus Radvila tiesioginę liniją savo kilmę veda iš paskutinio Vilniaus kašteliono Motiejaus Radvilos, kuris gyveno dar 18 amžiaus pabaigoje. To panie Mačėjų, prošo barzo kilka slūv o svojim džečinstvė, o letach mlodošči, jak... Kite apie savo vaikystę, jaunystę, kaip gyveno kunigaikščių giminės atstovas Lenkijos Liaudės Respublikoje. Labą dieną, labai dėkoju, kad tiek daug asmenų pagerbė šį susitikimą ir norėčiau pasakyti, kad esu labai laimingas dėl to, kad keliolika pastarųjų dienų aš ankstesnius savaitgalius čia atvažiuodavo, buvo sunku net prasibrauti per parodos atidarymą. Prašiau, kad visi, o jūs esate Lietuvos didžiosios kunigaikštystės palikuonis, kad jūs jaustumėtės taip pat Radvilų palikuonėmis ir pajaustumėt, kad tai yra taip pat jūsų istorija. O aš prie progos pasijutau dar stipriau Lietuvos didžiosios kunigaikštystės piliečių. Iš tikrųjų, tie visi vardai pavardės mano tėvų ir bočių, tai tiesa, esu kilęs iš paskutinio Vilniaus kašteliono Motiejaus Radvilos, kurio nedideli rūmai išsisaugojo. Prašau, dabar pakelkit rankas, kas girdi vertėją. Va, šitie žmonės girdi vertėją. Ar visi supranta, ar visi turi vertimą? Tai dar kartą pakartosiu tai, ką pasakiau ką tik, nes ne visi suprato. Norėčiau labai nuoširdžiai jums padėkoti už tokį gausų atėjimą. Esu labai sujaudintas, kad tiek daug asmenų atvyko į šį susitikimą ir esu nepaprastai laimingas, kad tiek daug žmonių
atėjo į mūsų parodą, tai buvo mano svajonė surenkti šią parodą ir aš nežinojau, ar kam nors tai bus įdomu. O šiandien irgi per pastarąsias kelias dienas vis sunkiau lankyti, nes žmonių ateina iš tikrųjų daug. Ar veikia? Per atidarymą kalbėjo lietuviškai, bet tuomet aš skaičiau tekstą, tai šiandien negaliu kalbėti lietuviškai, labai dėl to atsiprašau. Bet savo kalboje aš raginau visus, kad jūs visi jaustumėtės Radvilomis, lankydamiesi šioje parodoje, nes esate tos tradicijos ir tos istorijos palikonis. Aš jaučiausi labiau lietuviu nei iki tos parodos atidarimo. Iš tikrųjų esu kilęs iš dviejų Lietuvos giminių. Mano motina yra mergautinė pavardė Čartoriska. Taigi mes kartais juokiamės giminėje, kad čia yra, lik mano kilmė būtų. Kadangi Radvilos kilę nuo pagonių žinių Lietuvos, tai aš jokauju, kad tai buvo Vilniaus arkivyskupo vedybos su Lietuvos prezidente, todėl kad po motinos esu iš didžiųjų kunigaikščių, o po tėvo iš pagonių šventikų, Lietuvos pagonių šventikų, ko mes gėdėmės kaip katalikai, bet geriau vėlai atsiversti nei iš vis. Kai aš gimiau, negyvenome jau rūmose, gimiau daugiabutyje, buvusios Tarybų sąjungos teritorijos tokį daugiabutį vadindavo chruščiovkomis, tai 70-mečio pradžia nebuvo taip blogai, kai buvo čia Lietuvoje, kur aristokratų šeimos buvo žudomos, mūsų komunizmo versija, kaip jūs žinote, Lenkijoje buvo švelnesnė, tačiau tai irgi buvo sunkus laikai, ypač mano tėvų kartai. Aš didesnę savo gyvenimo dalį išgyvenau jau Lenkijoje, nepriklausomai Lenkijoje. Aikštis Motiejus labai įdomius dalykus studijavo ir tokius labai skirtingus, tai ir arabistika, ir filosofija, arabistika va dabar labai aktuali, ir filosofija, ir verslą, tai gal keletą žodžių apie savo studijas ir mokslą. Iš tikrųjų, turėjau šiek tiek vargo rasti savo vietą gyvenime, studijavau įvairius dalykus, tačiau viskas susijungia į kažkokią tai visumą tokią bendrą. Aš studijavau filosofiją ir sociologiją, 3 metus dėsčiau filosofijos istoriją Varšuvos universitete, tačiau nebuvau labai rimtas filosofas ir ši sritis labai nenukentėjo, kai aš ją palikau. Kai 80-mečio buvau labai aktyvus veikėjas, net anksčiau antikomunistinio judėjimo aktyvus dalyvis, mes svajojame apie laisvę ir ta laisvė ypač stipriai pasireiškia ekonominėme gyvenime, todėl tai mane pritraukė prie veiklos, prie ūkinės veiklos. Daug metų buvau įvairių bankų darbuotojas ir jau 20 metų kuriu savo firmą, ypač geležinkelio ir atnaujinančios energetikos srityje. Jau tikimės, kad Rail Baltica bus greit pastatyta. Prieš 10 metų aš dar buvau trakcijos firmos pirmininkas, kuri investavo į Kauno tiltų firmą.
Trakcija tai didžiausia geležinkelį statanti firma Lenkijoje, Kauno tiltai tai yra didžiausia infrastruktūros statybos didžiausia firma irgi tai Europoje. Taigi istorinis faktas yra tai, kad mes statome jungtis tarp mūsų šalis, tai Rail Baltica ir Via Baltica, tokius simbolinius mūsų šalis jungiančius saitus, bet man taip pat didelis išgyvenimas ir patirtis, nes kasdien dirbu su lietuviais ir tas bendradarbiavimas klostosi labai gerai. Manau, kad tai yra toks pavyzdinis modelis bendradarbiavimo tarp mūsų šalių, besiremiantis pasitikėjimu, pagarba ir draugystę. Po savaitės vėl atvykstu į Lietuvą, nes minėsime tos firmos 70-metį nusipelniusios Lietuvos geležinkelių ir tiltų statybai. Vadinimas Kauno tiltai, tiltai. Motiejus Radvila kaip tik ir toliau stato tiltus ir tiesioginė ir perkeltinė prasme tarp visų abiejų tautų respublikos tautų. Ir beje, Kauno tiltai yra vienas iš pagrindinių irgi ir šitos parodos, Radvilų parodos rėmėjų. Taip, taigi, tęsiant pokalbį apie gyvenimą ir šeimą, tai labai įdomu atkreipti dėmesį, kad mūsų svečio kunigaikščio Motiejaus Radvilos žmona irgi yra Radvilaitė. Taigi, dvi Radvilų giminės linijos, kurios išsiskyrė 17 amžiaus pabaigoj, kunigaikščio Motiejaus šeimoje vėl susijungė, ar taip? Mūsų giminėje per 600 metų istorijos buvo beveik šešios giminės tarp Radvilų įvairių linijų, tačiau niekad tai nebūdavo artimiausi kuzenai, pusbroliai ar pusėsirės, todėl mes esame normalūs galbūt, bet taip sakant. Bet nepaisant to, kad tai buvo mano didžioji meilė, turiu puikią žmoną ir puikius vaikus to dėka. Tai taip pat turi kitokį matą, nes tai papildomai suglaudina Radvilų giminę, kurie jau daugelio amžių yra savotiškas klanas. Ir tai buvo, pavyzdžiui, kad Biržų Radvilos stovėjo švedų pusėje, o Nesvyžiaus Radvilos karaliaus Jono Kazimiero pusėje. Tai nepaisant to, tarptų klanų, tarptų giminių buvo didelis savitarpio susipratimas ir parama. Šeima net 5 vaikus. Kokios šeimos vertybės jūsų laikomos pačiom didžiausiamis? Ar dabar girdisi? O, teras. Teras. Mhm. Čia garso problema dar. Mhm. Taigi, didžiulė šeima, katalikiška, 5 vaikai. Kokiomis vertybėmis auklėjat jaunąją Radvilų kartą? Turiu 5 vaikus, ne dėl to, kad esu katalikas, bet todėl, kad aš myliu vaikus. Neverta. Verta gyventi visuomet, bet kai turi vaikų, tai žmogus turi žymiai didesnį motivavimą pasiekti įvairius dalykus ir žymiai daugiau džiaugsmo. Šiandien atrodo yra Mazovijos vaivada. Paprastai Radvilos buvo Vilniaus arba Trakų vaivados. O prieš tai buvo ministras, ar ne? Taip, iš tikrųjų, mano brolis kelis metus buvo sveikatos apsaugos ministras, tačiau tai nebuvo pirmas ministras Radvilų giminėje, nes anksčiau turėjome 2 finansų viceministrus ir 1 švietimo ministrą jau
laisvoje Lenkijoje. Taigi mūsų giminė tam tikrų būdų remiasi to, kad tam tikrą vietą politinėme gyvenime užėmė senoviniais laikais. Aišku, tai buvo kiti laikai, anksčiau patekdavo tapti 15-mečių ar 16-mečių ir tu gaudavai Kaštelio Norvaivados titulą. Dabar reikia kažkaip nusipelnyti tokio posto, bet mes kažkaip susitvarkome ir tai, kas skiria tos keturis žmonės nuo įvairių kitų Lenkijos ministrų, yra tai, kad valdžia turi būti suvokiama kaip tarnyba, kaip tarnystė, kad ministras, kas lotiniškai reiškia tarnas, tai yra iš tikrųjų tautos tarnas, o ne žmogus, kuris naudojasi šią valdžią. Radvilos buvo pernelyg lietuviška giminė, kad galėtų tapti Lenkijos ministrais. Šiandien turbūt jau yra paprasčiau, kaip rodo istorija. Mes neturėjome pasirinkimą, nes jeigu mes liktumėm Lietuvoje, tai sovietai mūsų tiesiog išžudytų. Aišku, didelė dalis giminės gyveno Lenkijos karūnos teritorijoje jau nuo 16 amžiaus, nes nepamirškime, kad jūsų didysis kancleris Mikalojus Juodasis vedė Lenkiją kanclerio, karūnos kanclerio Šidlovieckio dukra. Ir jau tada prie progos po savo uošvio paveldėjo didelę pilį Lenkijos viduje ir dažnai mano linija vadinama dažnai Šidlovco linija, nuo tos Šidlovco pilies. 19 amžiuje Radvilos labai dažnai, ypač ir dėl to, kad turėjome bendrus su Lenkija valdovus, kurie dažnai lankėsi Lenkijoje, tai Radvilos tiesiog ėjo didžiojo kunigaikščio pareigas Lietuvoje ir praktiškai kompensavo vakumą tos valdžios. Ar giminės tradicijoje yra toliau suvokiama, perduodama ta tradicija ir ta istorinė atmintis, kad faktiškai tikrai Radvilos ištisai šimtmečiais buvo absoliutus Lietuvos politikos, kultūros, ūkio netgi lyderiai? Tam tikrą prasme, ta gyvoji istorija irgi perdodama iš kartos į kartą. Taip pat ir kitų giminių, su kuriais mes esame susigiminiavę, nes aš suvokiu Lenkijos istoriją kaip giminių istoriją ir aišku, visus raginu, man aišku, žymiai lengviau pasiekti senesnius bočius, bet aš manau, kad kiekvienas bent keletą kartų atgal atsekti savo giminės istoriją ir stengtis pasiekti arba dar klausydami vyresnių giminės atstovų klausinėti įvairių dalykų. Aš turėjau laimę, kad gyvenau su savo močiute viename name ir pas ją visą laiką ateidavo svečių iš tų senų aristokratinių giminių ir jie visą laiką kalbėjo apie tos senus laikus, kuriuose buvo pilna anekdotų, pasakėčių įvairių, kartais ne visai atitinkančių. Labai daug tų jokų buvo visokių, pavyzdžiui, parodoje yra keli kardinolo Radvilos portretai ir kažkas atvyko į rūmus ir sako, kad čia pas jūs kažkur savo kuzenams savo, kad pas jūs popiežius Radvila kaba kažkur. Ne, sako, čia buvo ne popiežius, bet kardinolas. Bet kardinolas ir Radvila tai daugiau negu popiežius, atsako tas pašnekovas. O dar kitas anekdotas, kai Nesvyžių
Mielasis ponė Radvilo, mielasis ponė, laikais atvyko Stanislovas Augustas, karalius buvo puikiai apsirengęs, o kunigas Vaivada buvo sename, tokiame jau panaudotame kontuše. Ir jis klausė kunigaikštį, kodėl taip kukliai apsirengęs, tikriausiai jūs gi turite geresnių kontušų. O mielasis ponė, paniko Hanko, atsako, taip jūsų didenybė karališkoji. Tas kontušas labai senas, tačiau netoks senas, nes pamena dar laikus, kai jūsų pirmtakas senelis dar tarnavo mums, dar pamena tos laikus. Taigi tokių pasakojimų buvo daug ir aišku, negalvokite, kad mes vien tik to gyvename ir esame pasipūtėliai, tačiau reikia turėti tam tikrą distanciją ir prisiminti įvairias jokingas ir tos giminės, ir kitų, daugelio kitų giminių istorijos. Aš kaip, pavyzdžiui, vedu ekskursiją toje pirmoje salėje, kur yra neaukščiausios kokybės portretų, kadangi jie nesvyžiaus rūmose kabojo prie pat lubų ir sudarė tokią bendrą visumą, bet ten yra trys portretai, kurie galbūt be lauro vainiko ir galbūt patys negražus, o yra iš mūsų senų priešų sapiegų rūmų. Taigi aš kartais jokauju, kad sapiegos Radvilų portretus pakabindavo labai negražius, kad jais bauginti savo vaikus, kad jie nuo vaikystės nekestų Radvilų. O kita vertus, sapiegos tai irgi puikiai giminė, puikus žmonės. Savo tai. Taip, tai tiesa, kai kas sako, kad sapiegus išgalvojo savo nelaimę į Radvilos. Gal vieno kito istorinio asmens, kurie turbūt Radvilų giminiai iki šiandien yra vertinami, prisimenami. Na, Lietuvoje, kaip kunigaištis Motiejus puikiai žino, Barbora Radvilaitė yra nacionalinis mitas. Turbūt ir Radvilų giminiai, nepaisant Lenkų istoriografijos, kartais kritiškų tokių vertinimų, turbūt Barbora Radvilaitė irgi laikoma absoliučiai viršūnė giminės istorijoje. Nežinau, ar tai buvo viršūnė, nes kartais kai kurie pasakoja tą istoriją, kad jeigu karalius pamiltų kažkokią tai kuklią merginą iš kuklios giminės, jie nuo vaikystės buvo žinomi, nes Mikalojus, Jodasis ir Rudasis ir Barbora dažnai būdavo karaliaus dvare svečiavosi, bet kai dėl to, kas yra gražaus šioje istorijoje, tai meilė, nes nepaisant daugelio asmenų karalius, pasipriešinimo karalius nusprendė apsiženyti ir karūnuoti savo mylimai. Ir Lenkijoje kartais sakoma, kad tai buvo sąmokslas Rudo ir Jodojo, kurie pagavo karalių ir Barborą kažkokioje tai intimioje situacijoje ir privertė prie tų vedybų, bet prisiminkime ir tai, kas buvo po Barboros mirties, jeigu karalius pėsčiomis iš Krokuvos į Varšuvą ėjo, nes nenorėjo, kad jo mylimoji žmona būtų palaidota vietoje, kuri nebuvo nemylima ir norėjo ją palaidoti Vilniuje ir daugiau kaip mėnesį ėjo 800 km pėsčiomis už to karsto, tai reiškia, kad jis tikrai turėjo ją mylėti ir tai yra būtent graži gaida šioje istorijoje. Kunigaištis Motiejus jau spaudoje yra sakęs, bet tiesiog gal ne visi skaitėme ir girdėjome, koks jūsų kunigaištį Motiejų yra pats, sakyčiau, toks idealas galbūt iš istorinių asmenybių priklausančių Radvilų giminiai. Kokį asmenį laikote iškiliausių galbūt giminės atstovų? Ja,
Aš visuomet sakau, kad yra keturi Radvilų tipai. Pirmas tai yra politikai ir Mikalojus Jodasis jiems atstovauja. Kita grupė tai yra militarinė, karinė grupė, tai Mikalojus Rudasis. Trečia grupė, trečiasis tipas, kurie nekentė politikos, nekentė karo ir domėjasi viskuo kitų, bet kai istorija beldžiasi į duris, tai jie turi vis vien imtis politikos, o kai istorija jau stipriai daužosi į duris, tai turi užsidėti mundūrą ar ginklus paimti ir ginti tėvinės. Tai tokios Mikalojus Našlaitėlius, kuris mano mylimas buvo pirmtakas, kuris buvo labai iškilį asmenybė, moderni labai, jo kelionė į šventąją žemę, į Egiptą, kuri buvo aprašyta. Pirmoji baroko bažnyčia pastatyta Nesvyžiuje, pirma po Romos ir knyga, kuri buvo bestselerių daug metų, tai yra mano favoritas iš tos senos istorijos. Yra dar ketvirtas Radvilų tipas, apie kurį norėčiau nekalbėti. Tai tie, kurie užsima tik medžioklę. Tai nebūna dažniausiai ne pačios stipriausios galvos mūsų giminė, nors kažkadaise medžioklė buvo tam tikras ritualas, tačiau ta tradicija irgi pasibaigė, pavyzdžiui, mano atveju, aš niekad nebuvau medžioklėje. Kuri kaitina ir istorikų, ir visuomenės vaizduotę, ir literatūroje plačiai aprašoma. Na ir vėlgi turi Lietuvoj šviesę, Lenkijoje tamsesnę, sakykime, tokią legendą. Tai Etmonas ir Vilniaus vaivada Jonušas Radvila iš 17 amžiaus vidurio. Ką Radvilų giminės tradicija sako, kaip vertina Jonušą Radvilą ir jo veiklą? Čia reiktų ilgai kalbėti, nes ši asmenybė ir jo kuzeno Boguslavo asmenybė Lenkijoje labai stipriai paveikta Henriko Sienkevičiaus romanais. Tai buvo romanas ne tik ne istorinis, bet romanas su raktu, nes jis vertino situaciją po 1830 metų sukilimą ir jie, bet buvo prieš tos sukilimus ir tai buvo pristatomas Jonušas Radvila. Bet reiktų prisiminti, kad Sienkevičiui rūpėjo, kad jo knygos pasirodytų Rusijos imperijos teritorijoje ir čia buvo cenzūra, todėl jo knygose visiškai nekalbama apie Maskvos tematiką, o juk puikus Vilnius buvo nusiaubtas Maskoliu per 4 metus. Maskoliai išvežė labai daug amatininkų netgi į Maskvą, nes jų ten trūko, bet apie tai negalima buvo rašyti. Ir Lenkai pamiršo apie tą pusę, kuri didžiai kunigaikštystei buvo labai tragiška ir aš manau, kad jeigu dauguma mūsų čia sėdinčių turėtumėm pasirinkti uniją su Rusija ar uniją su Švedija, tai aš manau, kad dauguma mūsų sutiktų, pavyzdžiui, dėl Rusijos pasirinkimo galbūt. Aš čia juokauju. Visada, kai būna naujas Lietuvos ambasadorius Varšuvoje, tai aš jam dovanoju Jonušo Radvilos portretą ir sakau, kad Lenkijoje jį pamena kaip išdaviką, Lietuvoje kaip didvyrį, o man tai tiesiog dėdė.
O kai dėl Boguslavo prisimė, kad tai irgi buvo labai įdomi asmenybė, dar blogiau pristatyta Senkevičiaus romaną, ne? Tačiau jis buvo žymiai aukščiau už visus didikus aprašytus toje knygoje, nes jo pramočiutė buvo iš jo gailaičių. O tuomet dinastiniai ryšiai buvo labai svarbus, turėjo didelę reikšmę, jis netgi dėjo pastangas būti išrinktam į Lenkijos sostą, būtent dėl to, kad buvo kilęs iš jo gailaičių. O Jogailaičiai buvo Lietuvos dinastija, kuri daug šimtmečių valdė Lenkiją, taigi Vazų dinastija vėliau, kadangi jie buvo Jogailaičių irgi palikuonis. Taip, ir jis buvo Jogailaičių palikuonis ir todėl tiko būti išrinktam karaliumi. Senkevičiaus romaną, tai visi Lenkai žino, kad terminas tvanas kalba apie švedų okupaciją Lenkijoje, na, o Lietuvoje žodis tvanas pirmiausiai asocijuojasi, aišku, su Maskva. Na ir prisimenant Boguslavą Radvilą, reikia turbūt atkreipti dėmesį, kad jis, na, yra nusipelnęs ir šitai vietai Vilniaus pilių teritorijai, nes surengė tokį labai įdomų žygį, kai pilis dar vis buvo okupuotos, nors Vilnius jau buvo išlaisvintas iš Maskvos kariuomenės. Jis įteikė fakelus kariuomenės, palyginus turbūt nelabai dideliam daliniui, kuris tiesiog kelis kartus apsuko Vilnių ir Maskvos įgula čia pilyse pagalvojo, kad labai didelė kariuomenė Lietuvos artinasi prie Vilniaus, suėmė tą kariuomenės vadą ir išdavė, kuris buvo nukirsdintas ir tokiu būdu pilis buvo išvaduotos. Taigi Boguslavas Radvila yra šitų rūmų išvaduotojas, tiesa rūmai tuo metu buvo apgailėtinos būklės, bet ką padarysi. Na, o gerbiamas kunigaikšti Motiejau, ką jūs manote apie 18 amžiaus pabaigos ir kaip šeima vertina 18 amžiaus pabaigos Radvilų giminės atstovus ar Etmoną, Mykolą Kazimierą ar Vilniaus vaivadą Karolį Stanislovą, nes štai profesorius Jučas yra per paskaitas dar netgi Vilniaus universitete dažnai vis minėdavęs, kad jeigu Radvilos 18 amžiaus pabaigoje būtų turėję tokią inteligenciją, išsilavinimą, sugebėjimus kaip 16 ar 17 amžiui, tai nei Lietuvos, nei Lenkijos padalinimų nebūtų įvykę. Gal kažkas tame yra, nes visi ta bajorų klasė anais laikais išgyveno tam tikrą krizę. Buvo, aišku, respublikos atnaujinimo bandymai, pavyzdžiui, Stanislavo mėmelasis ponė Radvilos, kuris buvo turtingiausias respublikos istorijoje didykas, tai buvo labai simpatiško, linksmo žmogaus asmenybė, tačiau anais išbandymų laikais jis, aišku, negalėjo susidoroti su tą politinę užduotim, bet kiekvienoje giminėje ir pas jūs tikriausiai būna tokių žmonių, kurie yra turi talentų daugiau, kartais mažai, kartais pasitaiko juodų avių. Taip ir mūsų genealogijos medija, kuris čia visas pavaizduotas. Ten tik dalis iki 18 amžiaus pabaigos tarp tų 400 asmenų, kurie yra toje 6 amžių istorija, tai yra puikių asmenybių, bet statistika negailestinga, ten buvo ir blogesnių asmenybių. Ir jeigu, pavyzdžiui, tas vadovavimas Lietuvoje ir visoje Lenkijoje būtų rankose tokių žmonių kaip Mykolo Jodojo, tai gal būtų kitaip. Gal kitaip istorija susiklostytų, nes buvo taip pat ir išorinių veiksnių. Bet aišku, kažkas tame yra, taip. Lankėsi parodoje, atkreipė dėmesį į tai, kad
labai daug moterų portretų yra ir tikrai galim daryti išvadą, važvelgdami į muziejų rinkinius ir Lietuvoje, ir Lenkijoje, ir Baltarusijoje, kad nei viena turbūt didikų giminė ne tik, kad neturėjo tiek iškilių moterų savo istorijoje, bet ir negali pasigirti tiek moterų portretų išsaugotų iki mūsų dienų. Tai kaip giminės tradicija, ką sako apie moterų rolę Radvilų giminės istorijoje? Aš labai džiaugiuosi, kad daug tų moterų portretų, kai kurie labai gražus, tuos Radvilų gražuolis, tai buvo, aišku, vedybos, kurios buvo sutartos su kitomis giminėmis, bet daug tų santokų vėliau būdavo vykusių, paaiškėdavo, kad jos vykusios, kad ir, pavyzdžiui, Antano Henriko Radvilos 18 amžiaus pabaigos su Luiza Prusijos kunigaikštyte buvo politinė santoka, bet susikūrė puikiai giminė ir buvo didelė meilė tarptų sutuoktinių. Taigi moterų vaidmo buvo didžiulis anais laikais, nes vyrai dažnai būdavo ne namuose, važinėdavo kaip politikai į Varšuvą, į Vilnių, dalyvaudavo karuose, bet ir taikos laikais. Pavyzdžiui, tas nelaimingas medžiojimo arba geras paprotis arba blogas, kaip kas nori. Taigi, reikėjo taip pat valdyti savo turtus, grožinti rūmus, steigti bažnyčias, globoti ubagus. Taigi, mano perspektyvų, dauguma aristokratinių šeimų atstovų, kurie augo antro pasaulinio karo metu ir stalinizmo metu, Lietuvoje ir Lenkijoje buvo išžudyta. Taigi, būtent moterų dėka, nes moteris geriau tradicijas perkelė ir tokiu asmenu kaip mano senelė, mano močiutė, dėka ta tradicija gyvuoja, nes vyrai prasčiau perkelia giminės tradicijas nei moteris, nors moteris dažniausiai būna iš kitos giminės. Bet vat kažkas tame yra ir aš esu labai laimingas, kad tokia visa ištisa siena parodo tas puikias moteris, kurioms kartais galbūt santoka buvo ne visai vykusi, nes dažnai sutuoktiniai net nebuvo pažįstami, o tėvai laikė, kad reikia, pavyzdžiui, sūnų sutuokti su turtingos giminės palikuone, bet dažnai tos planuojamos vedybos buvo labai vykusios. Mano dukra viena iš trijų pastarojų metų pasakė: tėtė, gaila, kad jau nebėra tų tokių rengiamų sutuoktuvių, nes tu mums parinktum gerus vyrus. Čia yra mano žentas ir mano dukra negalėjo atvažiuoti ir tai nebuvo aranžuota santoka, tačiau esu labai laimingas, kad turi tokį žentą, kuris yra su mumis nuo mažens. Laikraščiuose galim ar žurnaluose paskaityti, kad Radvilos yra susigiminiavę su Kenedžiais, bet Motiejus Radvila, kaip suprantu, mano atvirkščiai. Tai Kenedžiai susigiminiavo su Radvilomis. Kai dirbo tarptautiniuose bankuose, dažnai važinėdavo į Ameriką, manęs dažnai klausinėjo, ar tu esi iš tos pačios giminės, kuri susigiminiavusi su Kenedžiais.
nes Džekikienė sesuo, vėliau Onasis, ištekėjo už Stanislavo Radvilos. Tai buvo mano žmonos artima giminė, pagal jos senelį. Taip, aš sakau, tai yra ta pati Kenedžių giminė, kuris susigiminiavusi su Radvilų giminė. Bet iš tikrųjų Amerikoje, ypač Niujorko, Bostono apylinkėse, man net kelis kartus teko, pavyzdžiui, supermarkete, nesusidurti su to, kad ta pavardė atpažino kai kas. Ir senaisiais laikais ir dabar, na, kaip mes kartais savo irgi parodos anonsuose minėjome, kad Radvilos yra tas vardas, kuriame atpažįstama Lietuva, tai perfrazuojant galima pasakyti, kad tai turbūt vienintelė Lietuvos didikų giminė, aišku, be valdančiosios Gediminaičių Jogailaičių dinastijos, na, kuri turi pasaulinę šlovę, pasaulinį žinomumą. Ir čia mūsų svečias kunigaikštis Motiejus yra pasakojęs tam tikrų įdomių irgi atsitikimų, kaip ir karo metais, o galbūt ir kai jis, kaip disidentas, irgi trumpam buvo irgi uždarytas į Lenkijos Liaudės Respublikos kalėjimą, tai net karališkosios šeimos užsistojo ir išlaisvino Radvilas. Deja, jau mano laikais joks karalius jau mūsų neužstojo, tačiau iš tikrųjų 39 metais, kai Lenkija buvo okupuota Vokietijos, o sovietai turėjo sąjungą su Hitleriu, tuo metu tai Radvilos, kurie buvo paimti nelaisvėn rytinėse prieškario Lenkijos teritorijose, buvo išlaisvinti būtent to dėka, kad giminė buvo susidraugavusi su Italijos karališkąją giminę, ypač viena atstovė giminės, kunigaikštienė Bichet, prancūziškai tai reikia. Tai stirna ir kasdien gyveno Romoje, kai karalienė Italijos sužinojo, kad jos didžioji draugė, kunigaikštienė Radvilienė, buvo sovietų areštuota ir paskambino Čianu, kuris buvo tuo metu Italijos užsienio reikalų ministras, jis paskambino Ribentropui, Vokietijos užsienio reikalų ministro, o Ribentropas paskambino Viačeslavui Molotovui, užsienio reikalų komisarui Tarybų sąjungos ir paprašė, kad visus Radvilas išleistų, išlaisvintų, tai pavyko. Ne iš karto Stalinas norėjo tai padaryti, tačiau Musulinis už tai paleido keletą Italijos komunistų, kurie iš Italijos kalėjimo nuvažiavo, nuvyko į SSRS. Nežinau, ar jiems tai gerai išėjo, tačiau Radvilos buvo išgelbėti būtent Italijos karaliaus dėka. Vėliau jau po karo, aišku, jau jokios įtakos pas karūnuotuosius mums negalėjo praversti. Iš tikrųjų, turiu kriminalinę praeitį, nes sėdėjau kalėjime ne už vagystę, o už nelegalių knygų leidimą. Ten turėjau pasikliauti jau savimi. Tik pamenu, kad visada mane vadinavo pirmojo kunigaikščiu ten apsauga kalėjimo. Tai nebuvo ironiškai, o tiesiog jie norėjo būti malonus. Tačiau, aišku, Stalino laikai, tai visai kiti laikai, nei mano senelių ar tėvų laikai. Ačiū Dievui, kad Italijos karališkoji šeima padėjo Radviloms. Tik įdomu, va dabar
kaiminės šalies prezidentas Putinas, kuris kaltina Lenkiją ir Lietuvą bendradarbiavo su fašistais, su nacistais, ar žino tą Radvilų istoriją, kaip puikiai bendradarbiavo sovietų režimą su tais pačiais fašistais ir nacistais Radvilų giminės, pavyzdžiui, atveju. Taip, ir gal baigiant kalbą apie Radvilų giminės irgi istoriją, dar norėčiau paklausti, turbūt ir šiandien, kaip matome ir šitoje salėje, ir kunigaikštis Motiejus Radvila, turbūt gal kokiu 30-40 savo giminaičių per visą parodos vyksmą buvo pasikvietęs čia į Vilnių, tiek daug Radvilų, net 18 amžiaus pabaigoje turbūt Vilniui nėra lankėsi. Ar gausi Radvilų giminė, kiek jų yra pasaulyje šiandien? Mano dukros vestuvėse prieš 5 metus mes padarėme nuotrauką visų esančių Radvilų vyrų. Tai buvo beveik 21 ar 22 asmenys. Mes paskaičiavome, kad vyrų gyvų dabar yra apie 30, taigi gentis, taigi giminė neišmirs, čia yra mano kuzenas Pavelas Radvila, kuris atvažiavo iš Londono su dukra, taigi Jungtinė karalystė irgi mūsų giminė nenumirs, aš turiu kelis sūnus, brolis turi, čia taip pat yra Stanislavas Radvila, mano kuzeno sūnus, taigi tų jaunų Radvilų irgi yra nemažai ir manau, kad dauguma duoda labai geras viltys. Prie parodos mūsų susitikimo pabaigai, gerbimas kunigaikšti Motiejau, jūs esate kažkada tai prieš 10 metų minėjęs, kada buvo perlaidojami Radvilų giminės atstovai Dubingiuose, kad Lietuvos istorija jums nėra vadovėlinė tiesa ir jūsų šeimai, o yra gyva šeimos praeitis. Tai vėlgi ta pati mintis, Radvilos ir Lietuva, Radvilų istorija, Lietuvos istorija yra ne, yra vienovė, vienybė. Ar taip šeima tikrai žiūri į Lietuvos istoriją ir savo šeimos istoriją? Iš tikrųjų, tie giminės pasakojimai nepakankami. Aš nesu istorikas, tačiau kiek nuo to laiko, kai buvo mažas vaikelis, kai kas nors paklausdavo, kas buvo tas iš giminės, o ar anas, negalėdamas atsakyti į tą klausimą, aš jaučiau didžiulę gėdą ir tai visą laiką mane motivavo arba paklausti, ką nors iš giminės, arba jau paskui vėliau skaityti. Aišku, tas vientisumas gyvas, ne kiekvienam Radvilai galbūt tai nėra taip svarbu, tačiau daugumai mūsų tas vientisumas ir ta istorija yra svarbi. Ir aš galvoju, kad ačiū Dievui, dauguma mūsų žiūri tai ne kaip į kažkokią privilegiją, ar kad mes esame kilę iš tokios giminės, nes tai netaip svarbu, kas kilęs nuo ko 16, 17 ar 19 amžiuje. O svarbu yra traktuoti tai kaip savotišką įpareigojimą, kad esu Radvila. Nes pirmiausia turiu žinoti savo giminės istoriją, kita vertus turi būti pavyzdys kitiems, taigi elgtis taip, kad kiti galėtų pasisemti iš to pavyzdžio. Aišku, gal tai savotiška megalomanija, tačiau tai yra pozityvu, nes kiekvienas mūsų taip turėtų veikti, kad kiti norėtų sekti jį. Radvilos visada garsėjo kaip kolekcininkai, turėjo didžiulius meno, brangenybių rinkinius,
dabar ir šitoje parodoje yra turbūt arti 100 ar panašiai iš jūsų kolekcijos rinkinių vertingų kūrinių. Ar šeimoje dar be jūsų kas nors bando rinkti giminės relikvijas, paveldo objektus? No, ja na pewno mam największą kolekciją. Aš tikrai turiu didžiausią kolekciją, kai dėl giminės ir iš tų apie 100 eksponatų, čia yra apie 10 eksponatų, kurie yra iš mano įvairių pusbrolių. Ir kai kurie, iš, aišku, iš mano tų daiktų yra žymiai daugiau, nes yra, pavyzdžiui, iš 19-20 amžiaus, čia kur negalėjome parodyti, kadangi mes nusprendėme apriboti parodos laikotarpį iki 18 amžiaus. Aišku, tai yra pomėgis rinkti tuos svarbiausius daiktus. Man yra vertingiausi tie, kurių istoriją aš galiu atsekti, nes ši paroda yra tokia daugia matė, vienas iš tų, tai yra Lietuvos istorija ir giminės istorija, o kitas, tai yra daiktų istorija. Čia daug daiktų turėjo labai dramatiškas istorijas. Lygiai tokias pat dramatiškas kaip Lietuvos ir Lenkijos istorija yra keli daiktai, kurie yra giminėje, kurie kelis kartus prarado beveik viską, o jau nuo 200 ar net 400 metų laikomi giminėje iš tokių dekoracinių, pavyzdžiui. Skeptras yra, pavyzdžiui, beveik 400 metų jau mūsų giminėje. Aišku, tam tikrą laiką buvo Maskvoje, nes maskvienai pavogė 1812 metais iš Nesvyžiaus rūmų, bet vėliau paskutinis caras dalį tų pagrobtų daiktų ir aš tą skeptrą išpirkau iš mano tolimos tėtos prieš keletą metų, kuri yra prancūzų kunigaikštienė. Bet mane, kad tas daiktas turi sugrįžti ir į Respublikos teritoriją, taigi taip pat kitų daiktų, pavyzdžiui, kurie giminės rankos yra 300 metų, tai yra tokių būtent tos aukščiausios, galbūt ne meninės vertės, bet tokios sentimentinės vertės mums daiktai. Daug eksponatų stengiuosi gauti, taip pat nebūtinai, pirkdamas kažką aukcionuose, nes aišku, neverta permokėti už sidabro gabalą, kuriame yra, pavyzdžiui, Radvilų herbas. Kartais kai ką gaunu, pavyzdžiui, keičiantis belaisviais, pavyzdžiui, nes yra kelios gentis Vokietijoje, kurie kilia iš Radvilų, jie nenorėjo parduoti, bet sutiko, pavyzdžiui, keičiant kunigaikščio Wittgensteino portretą į Radvilos portretą. Taigi va tokiais būdais mes dar stengiamės tą vientisumą išsaugoti ir įsirašyti į daikto istoriją, va tokios kartais jokingos istorijos. Aš ir toliau, aišku, rinksiu tos daiktus. Dabar seku vieną iš Radvilų riterio aprangos iš Nesvyžiaus, bet vėliau gal vėl ateis bolševikais, vėl viską išims. Arba totoriai, arba turkai, kas be ateitų. Tai reiškia, kad šita buožė Etmono Jonušo Radvilos. Ači, ar tai reiškia, kad Etmono Jonušo Radvilos buožė ir yra pats maloniausias objektas, labiausiai daugiausiai sentimentų keliantis kunigaikščiui Motiejui? Ar yra kokių kitų eksponatų parodoje? No,
nu, na, pevno, aišku, svarbiausias, emocingiausias daiktas yra Radvilų Dievo motina, vadinama Sobieskių Dievo motina, gal ne visi skaitė to paveikslo istoriją, tai paveikslas, kuris buvo rastas po garsiojo mūšio, kuris buvo vyko tarp karaliaus Jono Sobieskio, tiesa, lietuviai tada nespėjo, sapiegos nespėjo, bet Radvilas dalyvavo irgi tame mūšyje. Ir po tos pergalės buvo rastas tas paveikslas, kuriame buvo užrašas: Jonai, tu laimėsi su šiuo Marijos atvaizdu. Tai buvo įvertinta kaip stebuklas, kaip Dievo įsikišimas, kuris leido krikščionių armijai laimėti mūšę su turkais ir išgelbėti Europą, nes turkų armija buvo žymiai skaitlingesnė. Vėliau Sobieskių giminė išmirė, karaliaus sesuo buvo vieno iš Radvilų žmona, ir tokiu būdu tas paveikslas pateko į Nesvyžių, ten kabojo iki 39 metų, ir kitoje paveikslo pusėje yra dar Mykolo žuvelės parašytas, kad Radvilos turi meistis prieš šį paveikslą ir saugoti jį labiau negu kokį kitą daiktą iš... Bet dažnai būna taip, kad net didžiausi didikai negali išgelbėti savo turtų, ir kai atėjo 39 metai į rūmus, atėjo NKVD karininkai, areštavo savininkus, vėliau jie buvo išlaisvinti, bet vienas asmuo, viena ponia, kuri buvo auklė savininko vaikų, atėjo į koplyčią kažkaip slapčia ir paslėpė šį paveikslą ir po karo gražino giminiai. Tai irgi, tam kad būtų įdomiau, jos pavardė buvo vokiška. Engelgard buvo jos pavardė, taigi ponia sergėtoja, tai kartais primena apie tai, kad kartais didžiausi didikai yra bejėgiai, o mes gyvename tuo dėka, kad mums padeda kažkokie paprasti, kuklus žmonės ir Radvilų turtų liekanos, tie laikai, kai Raudonoji armija įėjo į Lenkijos rytinės teritorijas, tai buvo irgi išbandymų momentas, kai daug Radvilų buvo išgelbėtų paprastų žmonių. O kodėl jie buvo išgelbėti? Todėl, kad jie nebuvo tokie blogi išnaudotojai, kuo jos paskui komunistų propaganda kaltino. Aišku, nieks nesiruošė grįžti į tuos laikus prieš 200 ar prieš 300 metų, bet tam tikra harmonija visuomeninė tarp tos vėlyvosios feodalinės visuomenės ribose egzistavo, ir Radvilos, kurie gerbė savo darbuotojus, savo kaimynus, savo valstiečius, jie vėliau išgyveno tos sunkius laikus, o tie, kurie buvo blogi žmonės, galėjo tikėtis tik tų žmonių, engiamų žmonių keršto. Mano motinos giminėje turiu labai daug tokių pavyzdžių, kad tie kuklus žmonės, dažnai dirbantis mano motinos giminės dvaruose, pavyzdžiui, ten tėvas turėjo 8 vaikus, buvo įkalintas Vokietijos stovyklose, tai būtent to dvaro darbuotojai pagalvojo, kad komunistai yra jų engėjai, ir jie vogdavo dvaro gaminamą maistą ir slapčia perdodavo buvusiems savininkams.
Todėl, kad jie prieš karą buvo padorus žmonės. Taip, ir kaip parodos bendro organizatorius ir artimai susipažinęs su paroda, jūs kaip giminės šeimos atstovas, kaip manot, ar pavyko per parodą parodyti Radvilas, Radvilų giminės istoriją, paveldą, didybę ir rolę Lietuvos didžiosios kunigaikštystės istorijoje? Ar dar ką galima padaryti geriau? Gal dar vieną parodą? Aš esu labai laimingas dėl šios parodos. Aišku, galima būtų dar kelis dalykus gauti. Ponas direktorius, pavyzdžiui, rodė tokių labiausiai pageidaujamų daiktų sąrašą, kurių nepavyko gauti. Pirmiausia, tai yra riterių aprangos, tačiau aš manau, kad galbūt mes po kelių metų padarysime atskirą akademinę parodą, kad visi galėtų pasižiūrėti ir susipažinti su Radvilų tom kariniam aprangom. Dar tikiuosi, kad pirmiausia, jūs irgi turite pasakyti, ar paroda buvo vykusi, bet remiantis to lankomumo įvairiais pokalbiais, man atrodo, kad mums, ponia direktoriau, pavyko padaryti gerą darbą. Ačiū labai. Dar ne viskas. Dar ne viskas. Dar jūsų klausimai ir dar viena labai maloni smulkmena. Iš tikrųjų, gal ne visi žinote, kad kunigaikštis Motiejus Radvila, su kuriuo jau šiandien paskaičiavau jau daugiau negu 10 metų bendraujame ir bendradarbiaujame, dėl ko tikrai labai džiaugiuosi ir dėkoju. Valdovų rūmų muziejui yra dovanojęs didelę grafikos darbų medalių kolekciją. Kunigaikštis Motiejus Radvila kelis kartus padėjo, tarpininkavo, gaunant valdovų rūmų kultūriniai veiklai paramą įvairiems projektams. Kunigaikštis Motiejus Radvila dalyvavo rengiant tarptautinę konferenciją skirtą Radviloms ir jų paveldui valdovų rūmose. 2018 metais prezidentės Dalios Grybauskaitės ir už kultūrinę, ir už verslo veiklą tiltų tiesimą buvo apdovanotas ordinų už nuopelnus Lietuvai. Na ir kaip matote, šiemet, tiksliau jau pernai, rengiant parodą, irgi tapo jos bendro organizatoriumi ir skolino apie 100 eksponatų. Taip pat ir, kaip matote, padėjo gauti finansinę tam tikrą paramą. Taigi, kaip matome, kunigaikštis Motiejus Radvila yra mūsų valdovų rūmų muziejaus artimas bičiulis, rėmėjas, bendradarbis, bendramintis. Už tai mes labai dėkojame, mums didelė garbė. Na ir turiu, atsistojęs dabar jau šį kartą, perskaityti mūsų strateginio komiteto, kuris turi galiojimą tai spręsti, tokį diplomą. Taigi, Nacionalinis muziejus Lietuvos didžiosios kunigaikštystės valdovų rūmai nuoširdžiai dėkoja Valdovų rūmų muziejus bičiuliui rėmėjui, kunigaikščiui Motiejui Radvilai, Mačiai Radživil, už nuoširdų bendradarbiavimą ir reikšmingą indėlį turtinant Lietuvos didžiosios kunigaikštystės valdovų rūmų ir Lietuvos nacionalinius kultūros paveldo rinkinius, bei skelbė jį Nacionalinio muziejaus Lietuvos didžiosios kunigaikštystės valdovų rūmų tarybos garbės nariu, taip kaip Lietuvos didžiosios kunigaikštystės laikais buvo visiems laikams. Šiuo labai už tos puikius žodžius, aš juos vertinu kaip iššūkį toliau kartu veikti ir pridursiu,
kad iš tikrųjų myliu Vilnių ir šios rūmus, šią pylį ir turiu čia daug draugų ir puikių bendradarbių veikių ir kitose vietose Radvilos turėjo daug įvairių pilių. Ir reikia veikti įvairiuose teritorijose, taip pat Baltarusijoje, Lenkijoje, Ukrainoje, nes manau, kad mūsų vaidmuo yra parodyti tą mūsų bendrą paveldą, kuris mūsų tautas jungia. Nes politikoje interesai yra svarbiausi, o Lietuva ir Lenkija turi labai daug bendrų interesų. Ir manau, kad senosios respublikos visos tautos nusipelnosius ne tik turėti bendrų interesų, bet tiesiog draugauti. Ir tikiuosi, kad turėsiu nemokamą biletą. Nuolatinį. Ir mūsų susirinkusiai publikai noriu pasakyti, kad pakeliui yra katalogas, bet jo dar reiks palaukti, nes eksponatų parodoje buvo beveik 400, o mūsų aprašančiųjų čia valdovų rūmuose tuos eksponatus yra vos keli žmonės. Mūsų kolegos iš kitų muziejų, kadangi ta paroda Radvilų nebūtinai visų buvo planinė paroda, iš anksto apmastyta ir apgalvota. Na, kol kas netiek daug mums padėjo, bet katalogas tikrai bus. Ir bus mažiausiai 4 kartus didesnis nei Sapiegų. Be to, dar dvitomis, aišku, irgi. O be to, mūsų laukia dar prieš keletą metų vykusios Radvilų konferencijos medžiagos publikacija. Ji irgi pakeliui dar gaila, bet nors jau praėjo 4 metai, bet dar ne visi autoriai atsiuntė savo tekstus. Bet po to, kai susitvarkysim su paroda, mes dar kart priminsim šitiems autoriams ir pabandysim išmušti šituos tekstus. Kaip suprantate ir kaip rodo šitas susibūrimas ir parodos populiarumas, jeigu kada nors Lietuva nuspręstų grįžti prie monarchijos, tai kandidatą nesunkiai laiminti elekciją turime. Aš norėčiau pirmiausia padėkoti ponui direktoriui ir poniai pavaduotojai visiems darbuotojams, kurie nepaprastai daug dirbo prie šios parodos, nes visa logistika, prisiminkime, kad tie daiktai yra iš 40 įvairių muziejų iš 7 šalių. Taigi noriu prisipažinti, kad aš mėnesį iki parodos atidarimo buvau baisiai užsigandęs ir netikėjau, kad viskas pavyks, bet pasirodo, lietuviai sugeba daryti puikius dalykus. Ir mano baimė buvo visai nepagrįsta, dar kartą labai nuoširdžiai dėkoju, nes tai buvo mano svajonė, kad ši paroda įvyktų. O žinome, kad dažnai svajonės neišsipildo. Mokėjom kaip bendro organizatorium, galim bet ką nuveikti. Labai ačiū ekscelencijai Panevėžio vyskupui emeritui, kad mus aplankė. Ir dar turime kokių 10 minučių maksimum, vat Gintarė mūsų laukia. Prašom pasinaudoti progą ir užduoti vieną kitą klausimą, ko galbūt dar neaptarėm, ar manote, galbūt galima būtų paklausti plačiau kunigaikščio Motiejaus. Prašom. O sakykit, kai rinkote žmoną, žinojot, kad jinai iš Radvilų giminės? Taip, aišku. Mes buvome pažįstami nuo vaikystės, bet nelabai artimai.
tai buvo tikra meilė, o ne suplanuota, nes žmona iš žymiai turtingesnės giminės dalies kilusi, bet aš vis laik jokauju, kad jie dėl komunizmo prarado žymiai daugiau nei mes. Ar dar būtų klausimų? Aš neošviečionai ksionžė, ja nemam smėlosti zapytać pana po polsku. Aš negaliu paklausti jūsų lenkiškai, nes nesu tokia stipri toje kalboje, nors puikiai jūs suprantu. Na, gal čia bus negražu taip sakyti, bet kaip gal vienintelė čia Lietuvos Seimo atstovė, ne tik dėkoju kunigaikščiui ir visai jo giminiai už šitą galimybę, čia dėlą, tak, ne dėlą. Tak, to ja chciałam podziękować całej rodzinie Radziwilów. Podziękować visai Radziwilų giminiai už tą galimybę. Tak, nie dėlą, ale bardziej by fajnie było, jeżeli by działało. Za tą możliwość не только уж та galimybę, не tik то всё, что tutaj было на той выставке, visa tai, kas buvo šioje parodoje, bet ir tai, kad mūsų tauta galėjo vėl rasti vieną svarbią mūsų tapatybės dalį ir tai, kad tiek daug gausiai susirinko publiką, aš tiesiog negalėjau perėti per tą minę šiandien. Tai o tym znaczeniu liudija apie parodos reikšmę ir apie Radvilų giminės reikšmę, bet kita vertus, dževo, velkė dževo Radvilų, tas Radvilų medis, tas didingas medis, jis, ja nevėm, jak to po volčsku povėdžiai, nežinau, kaip pasakyti lenkiškai. Jis žydė čia ryškiausiom spalom. Prošė, kvitnė on tutai u nas na Litvė, bardzo mocno, w najmocniejszy sposób. Stipriausiai. Ja jestem na pewno egoistyczny takim przedstawicielem narodu litewskiego. Tak, prawda, że kwitnie. Kwitnie nigdy tak nie mógł kwitnąć jak u nas. I dlatego ja chcę powiedzieć młodym Radziwilom, młodzież Radziwilów, tutaj jest wasz dom. Radvilų jaunime, čia yra tavo namai. Prošė, ir prašau, atvykite. Tak, jak ksionžė Maši, taip, kaip kunigaikštis Motiejus puikiai kalbėjo lietuviškai per atidarymą, galbūt ir jaunimas Radvilų irgi išmoks lietuvių kalbos ir žydės. O klausimas labai paprastas. Ar kunigaikštis Radvila turi tokių planų atvežti jaunimą? Vertimas veikia, viskas puikiausiai. Čia pan ma planai privežti mlodžės Ar jūs turite planų atvežti Radvilų jaunimą į Lietuvą dažniau? Prašau. Aš labai dažnai atvežu jaunus Radvilas į didžiosios kunigaikštystės teritoriją, taip pat į Baltarusiją, Ukraina, nes ten yra mūsų giminės pėdsakų ir aš labai dėkoju už tos malonius žodžius, traktuoju juos kaip paraginimą veikti toliau. Čia salėje turime 4 jaunus Radvilas ir tikiuosi, kad man mirus jie perims tą estafetę, nes ta vėliava, kuri ten kalba, buvo skiriama uždengti karstus, kažkas turės uždengti mano karstą ir kitos kartos turi tęsti, atvykti čia ir prisiminti, kad čia yra mūsų šaknis. Aš pamenu, kaip tame Mikalojaus juodojo perlaidimo Dubingiuose turėjau galimybę irgi tarti žodį.
Ir prisiminiau tokią istoriją, kad ši giminė yra kilusi iš čia, vėliau tapo tokia kosmopolitiška giminė. Bet aš pamenu vieno iš Radvilų interviu, kuris buvo Nesvyžiaus pilies savininkas, kurio prosenelė buvo vokietė. Senelė Austrija, prancūzė buvo motina, o žmona buvo amerikietė, jo paklausė, o jūs esate kokios tautybės? O jis atsakė, aš esu vietinis. Aš esu vietinis, taigi tos kalbos liudininkas buvo ponas Landsbergis ir kai jį kartais sutinku, jis sako, o į Vilnių atvažiavo vietinis, ponas vietinis. Taigi norėčiau, kad mano vaikai ir mano pusbrolių vaikai, kuzenų vaikai irgi vadintų save vietiniais. Ir paskutinis klausimas, gal kas dar turėtų, ar jau užteks kankinti? Mūsų mielas svečias šiandien pravedus jau tris ekskursijas. Ačiū, ačiū kunigaikščiui, ačiū jums. Gražaus vakaro.